ordinas sunkias atsakomybės už atsakomybę parašytas nuomonės. Aš iš tiesų, ar manoma cenzūra, ką sako Strasbūro teismas, kad pareiga portalui yra kontroliuoti tą informaciją, kurią jie išleidžia, nes nei komentatoriai, nei auka, jie neturi patys tos galimybės, nei cenzūruoti, nei tarp jų kažką nėra tą parašytą komentarą. Taigi, labai, popietę visiems. Iš tiesų, komentarai, kaip pirmiausia, gal tarp aš bendrą norėčiau paaiškinimą apie tuos komentarus kaip reiškinį pateikti, dėl to, kad čia buvo daug labai kalbėta, kad tarsi čia interneto žiniasklaidos kaip veiklos dalis ir verslo dalis ir pelno dalis yra komentarai. Tai gal tai toksai susiaurintas požiūris stipriai. Norėtų atkreipimas į tai, kad interaktyvumas apskritai yra viena iš išskirtinių interneto savybių. Tuo, ko interneto erdvė visa ir interneto medijos išsiskiria, tai galimybė dalyvauti ir iš karto reaguoti informaciją. Būti informacijos skleidėjui kiekvienam. Tai komentarai būtent ir yra to interaktyvumo atspindys interneto medijose. Be ko interneto medijos būtų paprastas laikraštis. Tai ir jeigu nebūtų komentarų erdvės interneto medijose, tos diskusijos persikeltų kitas formas, kurias kurtų patys piliečiai, ko fenomenas ir yra socialiniai tinklai. Ir tas pats Facebook'as, Twitter'as, LinkedIn'as ir visi kiti. Tai čia lygiai toks pats yra socialinis tinklas, toksai pats piliečių dalyvavimo galimybės užtikrinimas interneto portaluose, kuris yra tam tikras neatsiejamas interneto kaip technologijos, kaip formos dalykas. Tai vienas momentas. Kitas momentas, tai skirtingose Europos ir Jungtinės Amerikos valstybėse, skirtingose šalyse yra skirtinga praktika dėl labai įvairių priežasčių, kaip ta komentarų erdvė yra prižiūrima. Tai galiu pasakyti tik tiek, kad Lietuvoje yra šiek tiek kitokia situacija negu Estijoje, nes tai yra Delfi Estijoje byla prieš Estijos valstybę. Lietuvoje yra kitokia, tos visos priemonės seniai yra užtikrinamos ir tai, ką portalai gali iš savęs padaryti, jie tą visą laiką akcentuoja ir daro. Ir dabar visi, jie didžiausiai naujienų portalai skelbia ir IP adresus, pagal ką galima identifikuoti, tarkim, tą reiškia, žmogų, kuris tariamai šmeižia, išeidžia, kaip kas ką vertina. Ir gali kiekvienas žmogus išsitrinti savo komentarą ir tie komentarai jie nelaikomi visą laiką prieinami internetinėje erdvėje. Jie pabūna tol, kol aktualiai yra žinia. Ir po keleto savaičių jie automatiškai yra neberodami. Dėl to, ta prasme, tam tikra diskusija, jeigu ne tik tai tol, kol jie yra aktuali. Tai iš tikrųjų visos tos priemonės, dėl kurių pasisakė Europos žmogaus teisų teismas toje byloje, Lietuvoje kaip ir iš portalo pusės yra įdiegtos. Iš kitos pusės, jeigu tą sprendimą ten dabar jis yra apskųstas didžiai tarybai, jeigu tą sprendimą paliks galioti, koks buvo priimtas Strasbūro teismo, tai mes tada keliam tokius klausimus, iš tikrųjų labai rimtus, nes jie turės įtakos tolesnių portalų veiklai. Tai vis dėlto kokios kitos priemonės, kurios turi įdiegti portalai, yra pakankamos. Pakankamos, kad, reiškia, būtų galima užkirsti kelią ten šmeišto įžeidimo pasirodymui. Ir kitas labai svarbus momentas, čia kyla klausimas vis dėlto, kas yra susijęs su baudžiama atsakomybė, ten ne, rasinė, neapykanta, smurto skatinimas, tai čia daugiau mažiau problemų nėra tai aišku, kaip atskirti, bet vis dėlto kaip identifikuoti šmeištą įžeidimą, ypatingai įžeidimą, nes tai yra labai stipriai susijęs su žmogaus savęs vertinimu, su jo orumo vertinimu. Taip pat čia ir tokie klausimai, kuriuos reikia ieškoti atsakymų. Dovile, iš tiesų Švedijos teisingumo kanclerė pasakojo apie atvejį, kada aukščiausiame teisme buvo pripažinta, kad tai yra neapykantos kalba. Bet jis savo laikosi tos pagrindinės taisyklės, kad apie tai reikia diskutuoti, bet ne bausti. Ar sutinkat, kad tai yra geriausia Švedijos pozicija? Na, iš tiesų, kiekviena valstybė sprendžia savai bendrai paėmus, vis tik tai Europoje yra vis dėlto griežčiau vertinama neapykantos kalba negu kad pavyzdžiui Amerikoje, kur iš tiesų žodžio laisvės, išraiškos laisvės apsauga jau man atrodo kartais yra šiek tiek mažė. Ir todėl veikia tikrai labai paaugus ir baisiai neapykantą kurstantis ir agresiją sukeliantis tinklapį ir visa kita. Bet kalbant apie tai, ar reikia kalbėti ir nebausti, ar kalbėti ir bausti, aš būčiau už tą kalbėti ir bausti, todėl
tiesiog tas toks labai aiškiai apibrėžtas ratas, kaip visą tai veikia. Tai yra, žodžiai yra tik pradžia. Ir kaip rodo istoriniai pavyzdžiai, labai sėkmingai nuo žodžių pereinama, prie kitų veiksmų pereinama į tos grupės, apie kurią yra išdžiamai kalbama, niekinama, kurstama susidaroti, pereinama prie jos vengimo ir šalinimasi, pereinama prie diskriminacinių veiksmų, tada pereinama prie fizinių išpuolių ir galiausiai prie sunaikinimo. Tiesiog tai jau yra daugybė mokslinių tyrimų, rodančių, kad na, tai yra labai pavojinga. Kalbant apie neapykantos kurstymo tą būtimo dalį, jinai tikrai negali būti atskira. Negalima žmonių bausti, jeigu jie nesupranta už ką, kodėl ir kokios yra tos ribos. Ir aš sakyčiau, kad vis tik tai, nors kaip aiškiai pasakiau, aš būčiau už tą kalbėti ir bausti, irgi dėčiau daug didesnį akcentą ant kalbėti. Todėl, kad tik taip galima išugdyti tą pagarbą žmogaus teisėms kultūrą, tik taip galima išugdyti pagarbą kitam žmogui, jei mes suprantam, kur yra mūsų žodžio laisvės ribos ir kas tikrai yra neapykantos kurstymas. Man asmeniškai atrodo, kad iš tiesų, na, ne tik man, bet viena iš tokių problemų yra, kad teismai labai plačiai interpretuoja nuomonės tą kontekstą, nuomonės aspektą. Yra sakomi tikrai labai įžeidžiantis, kurstantis susidorojimą dalykai, tačiau jeigu žmogus pasako, aš taip manau, arba tai yra mano nuomonė, autoplodo, tai yra laikoma, kad tai yra nuomonė, tai netiesa, iš tiesų, jeigu yra kurstama susidoroti, kurstama fizinė prievarta ir labai netgi konkrečiai aprašomi metodai, kuriais tam tikra žmonių grupė turėtų būti nukankinta, nužudyta ir panašiai, kokia tai gali būti nuomonė, tikrai manau, kad taip nėra. Na, bet pati palėdė visą situaciją apie homoseksualų nuotrauką internete, socialinėme tinkle, ne? Ir pakeisti susiresu, ką sakė teismas, nes ten buvo raginimai susidoroti su būtent pradžia šitą grupę, buvo epitetų ir teismas pasakė, kad na, tai yra sentiškas elgesys, dėl kurio yra atsakingi patys nuotrauką paskelbę draugai ir patenkino prokurorų prašymą nekelti jos tyrimo. Gal kaip prokuratūros atstovo. Iš tiesų, čia buvo pateikta, kad komentarai yra pavertinami bendrai, atskirai, o ne kaip visumą. Ir atsisakė tokio daryti tyrimą. Tuo tarpu, tarkim, mokytoja panevėžietė, kuri pasisakė ant valstybės saugomo liudytojo žalimo, bedarbė, kuri iš ko neveikė Liudvydą Kernagį, buvusį Seimo narį, panevėžietis, kuris vėlgi iš ko neveikė lenkus išvadino tūpais, tai vėlgi buvo na, tarsi atskiri atvejai ir jie visi buvo nubausti, tai yra visi tie žmonės. O gal jūs dar galėtumėt paaiškinti, kodėl šiuo atveju, tarkim, nuotraukos, kai buvo skatinama susidoroti, na, nerasta pagrindo. Konkretaus šitos atveju komentuoti būtų aš nelabai galiu, kadangi tik iš spaudos pats esu girdėjęs, bet kiek pamenu, tai kalba buvo, kad apskųsta prokuroro sprendimą atsisakyti pradėti į teismą į tyrimą, teismas paliko įgalioti tais motyvais, tais teisiniais argumentais, remdamasis, ką jūs paminėjote. Bet jūsų tie paminėti atvejai, jie pagal faktinės aplinkybės iš esmės skiriasi. Prasme, politikų įžeidimas, kažkokios tautinės grupės pavadinimas, nepagarbų žodžiu ir šitas atvejis, apie kurį klausot manęs. Tai, net aš labai negalėčiau, kadangi ne pats nagrinėjau ir ne pas pirmų sprendimą. Tai jau galė pagal visą teisinį rekomendavimą būdžimo proceso savo įvertinimą padarė teismas, priimdamas nutartį, kurią pareiškėjimai su pildėmis būdantys teisėjo teisinio tyrimo turi teisę skųsti. Nežinau, jie teisę pasinaudoja ar ne, ir aukštesnysis teismas priimtų galutinį sprendimą. Kas susijęs su teismų praktika, kurią formuoja aukščiausias teismas Lietuvoje, tai apskritai bylų susijusių su tam tikrų grupių teisiškumo pažintimais bylų nėra labai daug, kažkaip ateidamas į renginį dar
tiesiogiai susiję yra 5 kasacinė instancija ir nagrinėjantos bylos. Ir turėčiau uždavėsiu tik, kad ta praktika dėl neapykantos kurstymo įžeidžia, nepagarbiai atsilieka, tyčiojantis ir kurstant smurtą, tai yra skirtingos baudžiamo įstatymo kitos veikos, truputį skiriasi. Bet einama į tą pusę, kiek supratau paskaitas, keletą kartų, kad teismai linkę, žiūrėsnių instancijų teismai linkę pripažinti kaltais ir buvo tuos asmenys, kurie atliko veiksmus, sakykime, kad ir pasakymus kažkokius pačiam komentarais internete ar kažkokioje kitoje erdvėje, viešoje, reiškia, vietoje, kurie susijęs su aktyvaus smurto tam tikros grupės nario ar visos grupės atžvilgių skatinimu. O tie pasisakymai tiesiog, tai yra... Tomai, diskusijai apskritai, nes jūs minėjot, kad tam turi būti konkrečiai ar internete atveju, tai buvo šmeištas, ar ne? Čia irgi buvo išvadinti, aš atsiprašau, aišku, nes neturiu, bet cituoju, kad tai yra išgamos, surodai, invalidai, dar visi kiti necenzūriniai epitetai. Antras dalykas yra, kad tai buvo mano, tiesiog paprasto žmogaus, ar ne? Irgi tai yra raginimas. Tiesiog nužudyti, galvas bužyti į sieną, keliauti prie matolimą, tai yra nubesinimas susidoroti. Gal vis dėlto tai priklauso nuo traktavimo tiek kiekvieno atskiro prokuroro, tiek teismo, nes jeigu būtų padarę dėl įžeidimo, ne dėl persekiojimo, galbūt ta byla sėkmingai būtų išspręsta, tai ne kaip atrodo. Ačiū, Asta. Tai vienareikšmiai iš tikrųjų tenka konstatuoti, kad neapykantos kalbos seksualinės orientacijos ir lytinės tapatybės pagrindu deja yra tapusi Lietuvos LGBT bendruomenės kasdienybė. Ir Nacionalinės LGBT teisių asociacijos atgal vertinimu tos neapykantos kalbos formos iš tikrųjų šiuo metu kinta ir įgauna vis naujas formas. Tai anksčiau mes stebėdavom komentarus arba pasisakymus, kurie buvo nukreipti prieš LGBT bendruomenę kaip socialinę grupę. Tai dabar atsiranda vis daugiau atvejų, kai neapykantos kalba yra tiesiogiai nukreipti pavienius asmenis, tai nesvarbu, tai būtų visuomenės veikėjai, lyderiai bendruomenės arba tiesiog žmonės, kurie atvirai neslėpia savo seksualinės orientacijos arba lytinės tapatybės. Ir net tokių, sakyčiau, pakankamai šokiruojančių ir susirūpinimą keliančių pokyčių kontekste vis dėlto konstatuotina, kad teisinės gynybos priemonės LGBT bendruomenės nariams yra neprieinamos arba nėra pakankamai efektyviai prieinamos. Ir kodėl aš taip sakau, nes remiantis mūsų teismų praktiką, tai iš tikrųjų ta praktika yra totaliai nevieninga ir nenuosekli, nes kartais yra baudžiama už palyginus švelnę neapykantos kalbą, tai yra ta kalba. Taigi, pavyzdžiui, aš noriu patikslinti, tarkim, tas žalimo atveju, 40 metų mokytoja dirbusi, moteris buvo nubausta 3 tūkstančių už tai, kad palaikau mūsų pačių. O, nu, aš turėtas tas įsitėmų, tai jūs maišo truputį akcentus. Kolega kalba apie neapykantos nusikalstamus lytis, jūs kalbate visai apie kito pobūdžio veiką, apie šmeižimą. Ar jau kaip pavaržadinti trūką į sargumą? Bet tai yra pavaržadinti objektas, visiškai skirtingos veikos. Tai tas pats, kas tą patį vagystę su, nežinau, smurtu kažkui. Tai ištipė, aš tavim iš tikrųjų nenateikia to mano teiginio, nes kartais baudžiamoji atsakomybė yra taikoma už tokius teiginius, kaip pavyzdžiui, kad LGBT asmenius reikėtų pasodinti į dilgeles, o kartais netaikoma nusikalstama atsakomybė tokiais atvejais, kai žadama žudyti, kankinti atvejais asmenimis susidoroti. Ir grįžtant prie vaikinų iš Kauno atvejo, tai situacija galbūt šiek tiek reikėtų įnešti to aiškumą, tai vaikinai savo Facebook, vienas iš jų savo Facebook profilyje, ne privačiai, bet prieinamas visai Facebook socialinio tinklo bendruomenė, padalino savo nuotrauką, kurioje jie bučiuojasi. Ir tokius savo veiksmų jie norėjo paskelbti plačiam pasaulyje, kad jie draugavo ir yra partneriai, ar ne? Ir po to nuotrauką pasipylė tiesiog neapykantos komentarų pliūpsnis ir, kaip jūs minėjote, teisingai tie komentarai savo pobūdžiu buvo žiaurus. Asociacija vėl kreipėsi į generalinę prokuratūrą. Generalinė prokuratūra pernėdė iki teisminio tyrimo tyrėjai Klaipėdai. Iki teisminio tyrimo tyrėjas atsisakė pradėti, tada apylinkės teismas patvirtino tą prokuroro sprendimą ir galiausiai mes apskundėm
Apygardos teismui tie galutiniai instancijai, kuri duoda galutinį sprendimą ir vėl buvo toks pat atsisakymas. Ir aš turiu įsikūrių, kad įvestų to tokio aiškumo, kokie yra teismo argumentai, tai aš turiu tą kritinę pastraipą šito teismo sprendimą, jeigu galima aš ją pacituosiu. Tai čia yra... Taip, aišku. Tai čia yra galutinis ir yra neskundžiamas Lietuvos teisinės sistemos, tai yra visų prieinamų teisinės gynybos priemonių sprendimas, ar ne? Apygardos teismas taip pat sutinka, jog vis dėlto Lietuvoje yra propaguojamas ir ginamos tradicinės šeimos vertybės, kurios yra įtvirtintos ir ginamos Lietuvos Respublikos konstitucijos. Todėl šiuo atveju asmuo, skelbdamas dviejų besivažiuojančių vyrų nuotrauką viešoje erdvėje, turėjo ir privalėjo numatyti, kad ekscentriškas elgesys tikrai neprisideda prie visuomenė kitokias pažiūras turinčių asmenų tarpusavio supratimo ir tolerancijos. Taip pat pažymėtina tai, kad šio konkrečio atveju asmuo publikavo nuotrauką viešai, o ne tik savo draugams ar bendraminčiams, nors tokią galimybę vietos socialinis tinklas suteikia. Todėl šiuo veiksmu galima išvelgti siekimą tyčia paerzinti ar šokiruoti kitokias pažiūras turinčius asmenis ar paskatinti neigiamą komentarą parašymą. Tai man atrodo, tokiai teismo nutarčiai tikrai yra tokia inicijuojanti, sakyčiau, diskusijas. Ir kalbant iš tos tokios galbūt žmogiškos pusės, tai atrodo čia teismas, ne? Tai čia nieko lygiai nevyksta, nes kokia tos realios žalos tai nėra. Bet kadangi mes tais vaikinais bendravojame, nes dabar ketinam šitą diskusiją Europos žmogaus teisų teismui, tai labai akivaizdžiai tas socialinio tinklo diskursas jiem persikėlė tiesiog į realybę. Jie yra dabar užgoliuojami, jie yra Kaune gyvena, universitete, jie yra tiesiog užgoliuojami gatvėje, jiems įstumdami jie yra, prie jų yra tiesiog fiziškai kabinėjamasi. Ir man tai yra įspūdingiausia šitoje vietoje ne tai, kad teismo nutartis tai gali būti ar ne visokia, bet čia yra svarbu labai aiškiai pažymėti, kad iš vis atsisakoma tirti ir pradėti teisinio vertinimo procesą. Tai reiškia, tas žmogus neturi jokios galimybės apsiginti ir imtis kažkokių priemonių. Tai man atrodo, čia pat ir yra pagrindinis tas probleminis aspektas. Tai aš noriu patikslinti, vis dėlto, jeigu kreiptis į teismą ir prokurorų darbą palengvinti ir didesnė tikimybė sulaukti mūsų sprendimo aukyje, kada jis kreipiasi privataus skatinimo tvarka, kada nėra įtraukiama grupė ir ten skatinamas, trumpiau tariant, už šmeištą ir galėsiu normų įžeidimą, negu tarkim už grasinimą grupiai tam tikrai. Na, Lietuvos įstatymai yra tokie, kad pasitinkant su jumis dėl šmeišto įžeidimo, dėl veikų, kurios priskiriamas privataus kaltinimo kategorijai, yra, kaip vertinti, galbūt paprasčiau, paprastesnis procesas kreiptis pačiam tiesiogiai į teismą, apeinant prokuroro institutą ir bandyti taip apginti savo teises. O truputį paoponuojant kalbėtojui, kad tuo konkrečiu atveju dėl vaikinų apribuotų visiškai galimybę apginti savo teises, taip pat turėčiau pridurti, kad galimybė apginti tas teises, jeigu jie įsivaizduoja, kad tam tikrais pasakymais Facebook'o bendruomenės narių, jie buvo įžeisti, pažeminti, apšmeišti savo garbį ir orumą, jie gali civilinio proceso priemonių apginti, taip kad tos galimybės nėra visiškai išsemtos. O dėl apygardos teismo nutarties, kurią iš dalies čia pacitavo, pagal įstatymą, pagal teisinį reglamentavimą yra neskundžiama. Turiu sutikti, kad tokie įstatymai, kad iš esmės šiuo atveju aukštesnės instancijos teismui tos sprendimus pusti negalima, bet iš kitos pusės pasminėjom, kad yra kelias Europos teisų teismas. Esam gyvenant teisiniai valstybei, vadovaujamės pagrindiniais teisiniais principais. Galbūt tas kelias ilgesnis, bet galbūt tikėtina, kad sprendimas bus visiškai priešingas negu Lietuvos teismo sprendimas. Dar pridursiu, kad apygardos teismas nėra teisminė praktika dėl konkretaus baudžiamojo
procesų įstatymų taikymų formuojantis teismas. Praktika teisminė formuoja aukščiausiasis teismas. Kasacinė instancija nagrinėdamas baudžiamąsias ir civilines bylas. Tai kaip jau minėjau, ankstesniam pasisakymui savo yra keletas bylų, kuriomis tie klausimai vienokie ar kitokie įstatymų taikymų buvo išspręsti ir žemesnių instancijų teismai tom tą praktiką šios teismų privalo vadovauti. Iš tiesų tai nustebino ir liūdino, kad pas mus vis dėlto dominuoja tokia praktika, kad viena veika yra kvalifikuojama kita veika vien dėl to, kad yra patogu apsiginti. Ir, pavyzdžiui, kai mes kalbam apie neapykantos kurstymą prieš grupę, tai yra visiškai akivaizdu, kad patogiau yra apginti privataus skatinimo tvarka dėl šmeižto, tai tiesiog yra nonsensas iš esmės. Nes jeigu mes tiesiog palygintumėm su kita situacija, kaip mes turėjom daugybę metų smurto šeimoje situaciją. Kai moteris galėjo ginti save, tai privataus skatinimo tvarka. Žinoma, kaip tai buvo sunku ir atrodo, kad tokių bylų nėra, tai gal ir moterį Lietuvoje nemuša. Apklausos rodo, kad tragiškai muša, bylų nėra. Štai pavyko pagaliau susitarti, pavyko priimti įstatymą 14 tūkstančių ikiteisminių tyrimų per vienerius metus, per pirmuosius metus nuo įstatymo priėmimo. Ką tai rodo, kad iš tikrųjų, jeigu tinkamai pradėti traktuoti veiką tokia, kokia jinai yra, ir neužkrauti tos atsakomybės, kad tai yra tik privatus dalykas. Tai tada ir visai kitaip vertiname, lygiai taip pat kaip ir čia, neapykantos kurstymas, neapykantos kalba, neapykantos nusikaltimai, tai nėra kanonos privatus reikalas, tai nėra asmeninio šmeišto reikalas, tai yra visuomeniai didelių pavojų kelianti veikla ir jinai atitinkamai pas taip ir turėtų būti traktuojama. Jūs galbūt, aš neteisingai supratau, bet aš neturėjau vieni, sakydamas, kad privataus skatinimo institutas tai kažkoks palengvinimas gint pažįstas teises, tuo labiau, kad vyksta diskusijos įstatymų leidėjų, mokslininkų, tarptautinių organizacijų ir rekomendacijos dėl apskritai šito instituto reikalingumo, dar toliau einant dėl šmeižimų ir žaidimo, taip dekriminalizavimo, kad tų veikų užvėjom kodeksą Lietuvos iš vis nebėgų. Aš pasakydamas tiesiog reklamą tikrai jokių būdų neturėjau kažko neigiamo tam, ką jūs pasakėte, tikrai mane apibūdina, kad sistema taip veikia, kad iš tikrųjų teismams atrodo, kad žmogus turėtų kreiptis dėl privačia tvarka ir dėl šmeišto ir kad na, tai iš tiesų praktikoje veikia paprasčiau, nu, tai tiesiog taip neturėtų būti. Turėtume truputį mano vertinimo giliau žiūrėti, čia nereikia vien žiūrėti tuos formalius aspektus, reglamentavimą teisinį, vienokią kitokį teismo. Apropo proceso sprendimą, vis tiek plačiau vertinant, tai turi įtakos mentalitetas mūsų visuomenės. Iš esmės, ne, mes nuo to nepabėgsime. Tai yra daugiau suformuota teismuose, kai yra priimamas privačiai sakyta tvarka, negu tarp smurto artimoje aplinkoje arba išpuoliai prieš netradicinės seksualinės orientacijos žmonės. Ir tada tie sprendimai, kodėl yra priimami. Gal aš čia būsiu nepopuliarus ar ne taip suprastas, bet iš esmės vėl fokusuojantis tik į neapykantos veikas, nusikalstamus veikas, tai nu, jeigu, pavyzdžiui, 2014 ar praeitais metais bendrai buvo registruota ir tirta apie 88 tūkstančius nusikalstamų veikų, o veikų susijusių su mes lygiai tiesiškumų ir sąžinės laisvės pažeidimais. Iš esmės, neapykantos kurstymo, diskriminacija dėl tam tikros priklausomybės. Tokios veiklos, mano, kaip statistiniais duomenim peržiūrėtais, buvo 106, tai sudaro 0,1 ar 0,2 bendro vaikų skaičius. Tai ar čia yra problema, dėl kurios, reiškia, matyt, ne visi, mes negalime sakyti, bet gali būti, kad dalis tiesiog praleidę, jie nesikreipia, nes nesikreipia to teisingumo. Tai labai latentiška. Egle, aš norėjau įsitraukti diskusiją, Egle, Rudelytė yra TLM teisės veikalų padalinio vadovė. Iš tiesų, interneto administratorė, ne? Tas pats Kernagio atveju, aš nežinau, galbūt dabar situacija yra pasikeitusi, kiek interneto administratorė yra pasiruošęs bendradarbiauti tokiuose tyrimuose, nes tarkim, jis skundėsi, kad visas tas ta ilga grandinė ir tas tyrimo laikas ir papildomų darbų užkraunami tyrėjai yra todėl, kad vietos tyrėjai jie negali tiesiai kreiptis į interneto administratorių, reikia tam aukštesnę valdžią, tada dar aukštesnę ir tada tik tai ten Vilnius jau gali
kreiptis ir prašyti, kad jūs bendradarbiautumėt ir ar jūs visada bendradarbiaujate, jūs turite kažkokių vidinių politikų ir apribojimų, kada nesutinka padėti. Iš tiesų labai gerą klausimą uždavėt, kadangi verslas ir mes kaip atsakingo verslo atstovai esame vieni iš didžiausių Lietuvoje interneto realybės paslaugų tiekėjų, galite įsivaizduoti, kiek interneto srauto praeina per mus ir kiek interesų, įvairių interesų gali sueiti į mūsų bendrovę, vienu ar kitu atveju norint sužinoti, kas ką kada parašė, kontroliuoti turinį, filtruoti, blokuoti ir panašiai. Todėl mes labai aiškiai esame apsibrėžę ir priėmę tokią, taip vadiname, saviraiškos laisvės politiką, tiek mes, tiek mūsų motininė įmonė, Telesonė, kuri yra skandinavų kompanija, ir mes labai ją vadovavomės. Ką mes norime to pasakyti, kad iš esmės mes esame kaip tarpininkas, kaip grandinė, ar ne, to interneto, kuris dabar jau beveik patapęs žmogus teise. Beje, 2011 metais Jungtinių Tautų organizacija, jai buvo pateikta ataskaita ir buvo labai aiškiai vardinta. Internetas turėtų būti jau žmogaus teisė, kadangi tai patapo esminė priemonė saviraiškos laisvė. Tai pas mus, kaip verslo atstovas, irgi kyla padidinta atsakomybė, atitinkamai kaip subjekto. Tai ką tai reiškia kasdienybėje? Kasdienybė tai reiškia, kad mes gauname tikrai daug užklausų dėl turinio kontrolės, dėl kam priklauso IP numeris, kas panaudojus ir panašiai. Elgiamės pakankamai atsakingai, tikrai žiūrime, ar tas prašymas yra pagrįstas, ar tyrėjas, ar prašantis asmuo turi teisę gauti informaciją, ar atitinka visus teisinius reikalavimus. Tai teisė yra numeris vienas. Interesų visiškai tikrai nevertinam, kieno kur interesai, pirmiausia žiūrime, ar tai teisėtas prašymas. Jeigu tas prašymas teisėtas, tada žiūrime, ant kiek jis yra konkretus ir ant kiek jis yra tikrai specifinis. Ir aiškinimas mūsų pačių turi būti kuo siauresnis, neplečiamai aiškinamas kažkoks prašymas pateikti informaciją, bet daug siauriau. Na ir mes esame pakankamai skaidrus ir tą politiką publikuojame savo interneto svetainėje ir kiekvieno tokio keisto prašymo atveju vertiname, ar patenkinus prašymą, jeigu tai neprieštarauja įstatymui, ar kils didelė įtaka saviraiškos laisvė, ar susidaro grėsmė saviraiškos laisvė. Na ir svarbiausias momentas, ko mes vadovavomės, tai mes sakom ne privačiam teisingumui, kitaip tariant no for private justice, nes verslas niekada negali tapti tuo, kuris sprendžia tai teisėta ar neteisėta. Verslas turi turėti taisykles ir jomis vadovautis. Ir verslas supranta savo padidintą atsakomybę, dalyvaujant šitoje grandinėje. Tai daugiausia, ką mes galim padaryti, tai tikrai vertinti prašymų pagrįstumą. Čia kol kas kalbam tik apie, tarkime, prašymą pateikti IP numerį, bet mes gaunam prašymų blokuoti prieigą prie tam tikrų interneto svetainių, blokuoti interneto prieigą kaip tokią, blokuoti televizijos laidas. Na, Teo teikia ir internetinės televizijos paslaugas ir turbūt girdėjote ir pernai ir buvo kelias atvejų, kai keli rusiški kanalai paskelbė karo neapykantą informaciją ir tuomet Radio televizijos komisija nusprendė, kad reikia blokuoti tam tikras laidas. Ne visą kanalą, bet tam tikras laidas. Ir mes, reiškia, toj retransliavimo grandinį užima retransliavimo paslaugą teikia. Kitaip tariant, mes turinio nekuriam, tos programos patys nevaldom, nežinom, kokia laida bus ištransliuota. Mes tik paimam, įdedam ir žiūrovai mato. Radio televizijos komisija priėmė sprendimą, kad ten buvo įstatymas pažeidžianti informaciją, teismas sankcionavo, mes įvykdėme. Bet sprendimas buvo toks, kad mes privalome neretransliuoti laidų, kurios pagamintos ne Europos Sąjungoje, ne Europos ekonomijoje ir panašiai. Dabar, kaip retransliuotas, mes neturim būdų nuspėti, ar ta laida ateity turės karo neapykantos kurstymo, ar kitokių įstatymų prieštaraujančių veikų. Todėl na, mes tik atsidūrime kartais labai neaiškioj teisinėj padėty. Mes norime ir elgiamės teisėtai, vykdom teismus sprendimus, tačiau praktiškai, kaip tą gyvenimą praktiškai, mes turime dabar irgi vieną atvejį, kai užblokuotas yra vienas, na, sprendimas blokuoti vieną kanalą, bet aišku, pats kanalas stengiasi nedėti tos blogos informacijos ir mes jį rodom. Bet jeigu va, po 5 minučių kažką ištransliuos, mes būsim kalti.
mes nežinome, ką jis ištransliuos. Tai ta proporcingumo atsakomybės klausimas turbūt toks yra. Na ir taip, tikrai vertiname padidintų stiklų, kartais netgi gauname tokių komentarų iš tam tikrų institucijų, kad nu, jūs labai čia kabinėjantis, ne viską iš karto patikėt ir panašiai, bet mes savo saviraiškos laisvė ir privatumas mums irgi yra vertybė, bet be abejo įstatymai eina pirmoje vietoje. Ačiū, jeigu turite auditorijų klausimų, tai kaip nors kelkite aukščiau, kažką laikus pas save, dar viena problema, kiek aš tarkim, žurnalistų kartą susiduriu, yra tai, kad yra nustatomas IP adresas. Yra pasveidžia pareigūnai ir sako, ne, aš nerašiau, kad jį ten buvo uždirbti savo kompiuterio. Mano sūnus ten grįžo iš Anglijos, prisizdirbtino barjerą, jie kaimynė užėjo. Aš ten, o kaip tokiais atvejais? Ar čia vėl vadovaujamas yra tokiu principu, kaip minėjo vėlgi šitą Švediją? Gerą, negerą praktiką, kad tada reikėtų, jeigu yra abejonių, reikia išteisinti, ko nenuteisti. Kaip pat vėl tiek prokuroram, tiek aš nežinau, tiek patiem portalam, tiek iš žmogaus teisų pozicijų, kaip atrodo šitą problemą? Gal tą kontekstą, tą aspektą dėl abejonių. Iš tikrųjų, nekaltumo prezumpcija yra tas dalykas, kuris galioja ir jo niekas neatšaukia, tai yra labai gerai. Tai kalbant apie tai, kad jei yra abejonė, tai be jokios abejonės visada abejonės yra traktuojamos kaltinamojo naudai, todėl kad rizika nuteisti nekaltą žmogų yra didelė, iš tikrųjų negalima to daryti. Tai taip, aišku, jeigu yra abejonė, tai taip. Kitas dalykas, kad teismas, tiek prokuroras, tiek paskui teismas turi tikrai plačias galimybes surinkti įvairius duomenis, apklausti liudininkus ir taip toliau, ir vis tik tai nustatyti, sumažinti tą abejonę ir panaikinti ją. Kokia yra situacija, aš nežinau, kad čia įvertė ir jūsų kaip prokuroras, ar yra valstybinė įstaiga, tai čia paskutinis atvejis yra ministerija, iš kurios buvo prirašyta ir ten visokių žeminančių komentarų, IP adresas, kur yra ta įstaiga, bet tada kaip žinoti, kuris iš tų darbuotojų tą padarė, kaip surasti, ar čia yra tokiais atvejais, kai yra tas IP vienas adresas, vienai įstaigai įmanoma, aš gal pirmą žingsnį žemsnį ir jeigu galima perduosti. Taip, kai mūsų klausia, kas tuo metu naudojosi, mes tikrai atsakome ten, kas naudojosi, o kieno vardu, kieno sutartis, ar kokiu adresu tas IP, kokiu fiziniu adresu tas IP numeris tuo metu buvo prisijungęs prie interneto. Bet tai tikrai nereiškia, kad tas asmuo, todėl tas asmuo, pavyzdžiui, kieno vardu būtas registruotas. Todėl visą laiką prirašoma savo atsakymuose teisėsaugai, kad tai dar nereiškia, kad tas asmuo, nes turi būti priežastinis ryšys, čia laiškų prokuroras pamatų. Tai reiškia, kad faktiškai įmanoma nustatyti. Ne, aš labai abejoju, dažnai gauna tokių paklausimų, kur telekomo prašo tyrėjas ar prokuroras nustatyti, kas naudojasi. Aš suprantu, kad būna dėl neteisinių, o atsakant į tą klausimą apie įstaigą parašytą komentarą, tai yra tam tikri techniniai niuansai, kuriuos gali tėvą stovę pakomentuoti, reiškia, kad yra statiniai ir dinaminiai IP adresai, tai ir, pavyzdžiui, sakykime, Seime yra 300 dinaminio adresu, o 1000 vartotojų, 1000 kompiuterių ir, na gal, mažiau, ir kažkuriuo tai momentu asmuo naudojasi, kažkuris tai nesinaudoja. Tas adresas, reiškia, vieną valandą gali būti prie vieno kompiuterio priskirtas, kitą prie kito. Ir skirtumas nuo statinio adreso yra, kad statinis adresas yra konkrečiam įrenginiui, kompiuteriui ar telefonui iš mane priskirtas. Numit. O nustatyti tuo atveju, kai kaimynė užėjo ir parašė, ar klausiokai ten paiko, kokių dažnai praktikų pasitaiko, tai čia jau yra tyrėjo, sumanumo ir tyrimo taktikos reikalas. Tai dalis atvejų būna nustačius kaltininko sustabdama, sen čia ir nutraukiama, o yra nemažai atvejų, kai kitais iki teisminio tyrimo būdais, metodais, kaltininkas nustatomas ir perduodamas teismui. Aš labai jau tam susidėjau, aš tikrai
yra nustatoma ir taip aš visiems visada visose auditorijose kartuoju, kad nereikia turėti iliuzijų, kad jūsų nepagaus. Nes mes viešinam interneto portalai jau daug metų ir Delfi net atskira visą rubriką yra ten sukūrę. Viešina visus atvejus, kur prokurorai ištyrė, kurie nukeliauja į teismą dėl komentarų. Ir aprašom jos, kaip procesas vyksta, kaip baigėsi, tai suranda ir Airijoje, ir Anglijoje, ir Jungtinėse Amerikos valstijose ir nustato. Tai yra tam tikrų tyrėjų kvalifikacijos, tai yra atskiras mokslas ir noro dirbti savo darbą. Tai tikrai daugumą atvejų yra nustato. Na, aš norėjau papildyti, maistė, kad iš tikrųjų žiniasklaida atlieka labai svarbu prevencinį darbą, tiek Delfi, tiek ir kiti portalai. Aišku, ir tas rezonansas iš to pobūdžio bylų visada aktualus yra, žmonės kaip domisi, jeigu kad ir per kokią savaitę kalbėjom, kad pasitaiko atveju, kad po sėkmingo kokio nusikaltimo ištyrimo ir paviešintos proceso reiškia baigties, žmonės netgi patys kreipiasi į portalo administratorius, kad būtų pašalintas komentaras, kuris turbūt paties rašytojo vertinimo balansuoja arba net yra būdžiamosios atsakomybės vietų galite. Tai šitie dalykai rodo, kad iš tikrųjų ne vien to ultima ratio principo taikymo prasme, kad ne vien būdžiamo poveikio priemonės, persikimas būdžiamasis nuteisimas, procesai, kainuojantis nemažus pinigus valstybės, yra veiksmingi, bet ir tas prevencinis darbas, kurį švietimo institucijos atsakingos už vaikų reiškia ugdymą turėtų vykti. Ir šiuo vietu prisiminiau, kad keletą metų prieš tai buvo parengta reiškia vyriausybės nutarimu patvirtinta antinacionalinė diskriminacinė programa, kur įvairiais lygiais, įvairiom institucijom buvo numatyta eilė priemonių nuo mokymų iki reikinių įvairių ir panašiai. Bet šiemet kažkaip tas tarpinstitucinis antidiskriminacinis planas, kuris taip vadinasi, ta programa, mano žiniom, kažkiek tai stringa ir švietimo, tai priimtas, tai seno žinios, bet švietimo, ką aš bet švietimo ministerija, kiek turėjau pernai darbo grupėje, kad tas planas buvo rengimas, kažkaip tai tos atsakomybės jie kratos, reiškia, nenori pradėti nuo tų daigelių, reiškia, nuo vaikų ūkdymo, tolerancijos ir skatinimo, būtent nuo mažens įdėktas vertybės, kad po to mes nekalbėtume tokiuose renginiuose apie nusikaltimus, nekeikantus ir panašiai. Ir dar pabaigai... Mano, pabaigai vėl prie tos statistikos grįžtu, 10 metų statistiką paėmiau, pats turiu beveik 9 metų patirtį, nuo 2006 su nepykantus veikom dirbu, tai nu, puikiai tuos, reiškia, pakilimus ir kritimus nusikalstumų iš to skaityti, reiškia, atsimenu, galiu palyginti, kad 2005 metais neapykantos veikų buvo užregistruotos 4 vidaus reikų ministerijos oficialioje statistikoje informatikos ryšio departamento. 2014, kaip jau sakiau, 106. Pikas pats buvo 2011, 2012. Tai atitinkamai 335, 278. Ir nuo 12 metų palaipsniui turi įsivuotus tos pavykų mažėje. Aš nesakau, kad jų iš tiesų tiek ir yra, kiek aš pagarsinu, kadangi, kaip jau, yra labai latentiškas dėjimas. Prasme, daug žmonių nesikreipia, daug kaip teisinių tyrimų, net yra pagrindas nepradedama. Plius mes kalbam tik apie internet, o saviraiškos laisvė kasdien jie naudojamasi gatvėje, renginiuose, mokyklose, darbuose, autobusuose, troleibusuose ir panašiai. Apie tai reikia kalbėti, bet na, tokie atvejai paprastai tik labai išskirtiniai. Ir tai, kai juos atrašo skurta, interneto portalai atsiduria dėmesio centre ir, aišku, teisėsaugos
Laikas baigėsi mūsų, tai dabar akcentus, nežinau, laistas, galbūt pradėsime, tu nebeisi prie, a, dar ponas Badauskas prie klausimų. Na, trumpai. Aš jūsų komentarų. Ar po pralaštos bylos, čia kažkas mikrofonas, ar po pralaštos bylos atsveistės dėlte, dėl to, kad jie neatsakingi už komentarus? Klausimas tos. Ar po pralaštos Delfi bylos Estijoje, kad jie neatsakingi už tos komentarus, ar žiniasklaidos internetinės priemonės norėtų patys tą nustatyti griežtą reglamentavimą, kad tik registruoti komentatoriai, ar tą reikėtų nustatyti įstatymui su nuomonė? Atsakysiu, kadangi šiandien buvo daug ir konstitucinio teismo teisėjai citavo Volterą, ir aš jį pacituosiu. Ir nieko geriau, keli amžiai niekas nėra pasakęs, ir aš priminsiu čia visai auditorijai, kad Volteras savo draugui sakė, nesutinku su niekuo, ką tu sakai, netgi manau, kad tu esi neteisus, bet padarysiu viską, kad tu turėtum galimybę tai pasakyti. Tai ir aš asmeniškai esu tos nuomonės ir interneto portalai taip pat laikosi tos pozicijos, kad žodžio laisvė, tai yra pamatinė laisvė žmogaus, jo pamato pagrindas. Ir nebejotinai dėl kelių procentų žmonių, kurie tą didžiulę žodžio laisvės vertę ir išplitusią viešosios erdvės erdvę, išplitusią viešąją erdvę, mums kiekvienam ten aktyviai veikti panaudoja, galbūt ne visada geram tikslui, dėl tų kelių procentų žmonių man nesinorėtų, kad mes pradėtume galvoti apie labai drastiškas priemonės, kurios būtų įtvirtintos įstatymų. Tikrai. O grįžtant prie bylos, tai aš tik noriu atkreipti dėmesį, nes mes jau tai aptarėm tiesiog truputėlį anksčiau, kad iš tikrųjų Lietuvoje interneto portalai atkreipė dėmesį, ką pasakė Strasbūro teismas, ir kokios priemonės turėtų būti taikytinos reguliuojant komentarų, kad būtų iškirstas kelias patekti ten neapykantą krūstantiem ar kitiem komentarų, tai tos priemonės mes pasižiūrėjom, kad Lietuvoje seniai jau veikia ir kai kurias dar papildomai įdiegėm, kaip kad gali kiekvienas skaitytojas pašalinti savo komentarą laisvai, kaip kad reiškiasi, jis rodo IP, yra alternatyvi galimybė registruotis ir pamažu, ko gero, judama link tos registruotų komentatorių bendruomenės. Gerai, kadangi vaikas jau baigėsi, tai dabar po du sakymus. Aš keletą tada vieną sakinį. Mes kalbam apie pasekmes. Siūlyčiau pradėti galvoti apie priežastis. Ir kiekvienas, kuris elgiamas ar rašome elektroninį erdvėjį ir reiškiam savo nuomonę, įsivaizduokime, kad stovim stadioną prieš 50 tūkstančių žmonių. Aš manau, tai yra labai geras paprastas testas suvokti, tai va tai, ką aš rašau dabar. Jeigu tą patį, ar aš galėčiau pasakyti atsistojęs nuo scenos? Tu sakai. Aš tai pridedam prie šitų sakinimų, kalbant apie priežastis, vat net ne nuo vaikučio, nuo tautos išrinktųjų siūlyčiau pradėti edukaciją, nes kaip Monikos Priejutės Rakauskinės tyrimas rodo, tai na, mūsų rinkėjai dažnai paskleidžia tiek negatyvą, kad vaikučiai tiesiog klausiniai pakartoja, tai prevencija ir na, mokymas tų, kurie formuoja viešąją nuomonę. Manau, iš tikrųjų šios dienos diskusija žiauriai paliūdino ir ypatingai generalinio prokuroro gerbėjo pasisakymai, nes dabar gaunasi toks variantas, ar ne, kad va, mes čia susėdę bandom įtikinti, kad turim kažkokią problemą, kažkokias nu, neigiamus reiškinius visuomeniai. Iš tikrųjų, mano supratimą, generalinė prokuratūra kaip pagrindinis ar ne viešo intereso gynėjas, ar ne valstybės kardintojas turėtų tokius, tarkim, kaip homofobinius ar ne transfobinius neapykantos nusikaltimus. Nu, kaip surkius už auksų išgalus ir būtų su to labai suinteresuoti, bet man atrodo, kad šiandien kol kas dar dėja neturim problemos pripažinimo apskritai ir galbūt kartais net nesuvokim tos problemos mastų. Ačiū. Na, man teks į kokį dvi kovas to paskutiniais sakiniais teisinantis. Aš dėlą man oponentui, jo, dar aš teisinu, dar negeneralinis.
dešimties metų statistikai, čia yra eilutė, kiek bylų prokuratūra perdavė teismui. Būtent dėl neapykantos nusikaltimų, kur absoliučią daugumą sudaro nusikaltimai prieš homoseksualius asmenis. Laisvalaikis. Ačiū labai diskusijos dalyviams.